Tai dabar su skysto azotu galime padaryti dar labai daug triukų. Ir man dar vienas, kurio mes... Džentelmenai, prašom atsitraukite, tenais dar daugiau žmonių žinokit yra. Tai va, tai dabar vienas iš jų yra rožė, kurios dar šiandien nedarėm. Tai dabar rožės žiedai yra sudaryti pagrinde iš vandens. Ten yra labai daug vandens. Ir dabar, kai mes tą rožę atšaldysime, ir dabar norėčiau pakviesti vieną damą. Damą. Gerai, tai prašom. Ir dabar aš jums įteiksiu šitą rožę. Dabar čia taip laikau, kad čia mes tų pylimų gražių nesugadintume. Čia atsiprašau už estetinės netitikimus. Gerai, koks jūsų vardas? Eimilė? Geras, labai originalus vardas. Toks twistas. Žinai, jau tikėsi Emilė ir tu sako Eimilė. Tai va, tai dabar štai tau rožė. Dabar ką su tą rožę tau reikės padaryti? Imk su viena ranka. Štai, o dabar su kita ranka tau reikia sutaužyti. Aš galiu palaikyti šitą. Tai dabar tiesiog sukūdyk, bet štai čia. Stengi žiedlapis dėti čia. Jo, nu ne taip, ta prasme tiesiog, kad pirėtų viskas iš šiandėžė, bet su ranka gali, su ranka. Jo. Ir žiūrim, kas įstiks. Čipsai. Aš žinau, kad gaila, bet jeigu jinai atitips, jinai bus dar negražesnė. Va, kas atsitiko su rožė? Iš jos nieko neliko, tik tai va šitas va pumpuliukas. Nu, ar faina buvo? Va, teisingai. Nu, paplokime Emiliai šiek tiek, žinokit, nu, kaip ir reikėjo šiek tiek, tai va, aš sureliai iš tavęs nepaloksiu. Ačiū labai, va, liko iš mūsų rožio štai tik toks pumpuliukas. Tai yra, aš pastebėjau, jeigu jums yra reikalingas toks dalykas, dar nėra rinkoje, galbūt mes suformuosime naują startupą, gal, kuriame gaminsime rožių dulkes. Su, va, štai tokį metodą, gal, bet ko gero ne. Ko gero 99% kad ne. O šiaip, mes esame iš kolektyvo Endo ir mes užsiimame moksliniais demonstraciniais pasirodymais renginiuose. Jeigu jums reikia kokio nors renginio pravesti su kokiais nors triukais, kurių dar niekas nėra matęs, čia mes darome tokius standartinius, kad jūs maždaug įsivaizduotume, mes turime dar po stalu tenais visokio tai chlamą, kurio niekas nėra niekada gyvenime matęs. Ir mes galime atvažiuoti į jūsų renginius ir jums parodyti labai įspūdingų triukų. O dabar sekantis mūsų triukas yra superlaidininkas. Dabar jūs visi girdėjote apie tokius modernius dalykus kaip superlaidininkus. Tai čia yra itrobario vario oksidas. Itrobario vario oksidas yra superlaidininkas, kai... Nuo kokios temperatūros ladė, ar atsimeni? Maždaug itrobario vario oksidas. Nuo minus 170... Jo, maždaug. Minus 185 kažkur laipsniai. Nuo minus 185 jisai tampa superlaidininkas. Žinot, ką reiškia superlaidininkas? Maždaug. Varžos nėra, praktiškai nėra, nu, jos negali nebūti, tiesiog jos yra labai mažai. Dabar būtent taip teikia Maglevo traukiniai. Maglevo traukiniuose yra daug superlaidininkų, kurie yra šaldomi skysto azotu. Ir jie tuomet važiuoja be jokios trinties ant magnetinių bėgių. Dabar čia mes turim neodiminį magnetą virš superlaidininkų. Tai dabar superlaidininkas štai atšals. Ir vat, kai nustosime matyti štai tą virimą, tuomet aš ištrauksiu tarpinę, štai tą tarpinį juodą daikčiuką ir tuomet mes turėsime kažką tai įdomus. O tuo tarpu dar atšaldysiu aš bananą, su kuriuo mes padarysime kitą triuką. Čia gali makro padaryti. Tikrai? Kai ištrauks. Užpilk. Gerai, tai dabar jau matau, kad nustojo virti mūsų štai superlaidininkas. Tai dabar ištrauksiu aš tarpinę ir tuomet turėtume mes kažką tai pamatyti. Štai dabar magnetas. Štai magnetas yra virš mūsų superlaidininko. Dabar vat, galime štai padaryti štai tokį vat, variantą, kad geriau matytųsi šiek tiek. Galbūt ir matysis geriau. Tai dabar kas atsitinka? Na štai dar tenais azotą įpilkime. Tai dabar kai magnetas krenta į superlaidininką, čia toksai yra sudėtingas pavadinimas kvantinis surišimas. O, prašom, žiūrėkit. Kaip gerai čia atsitiko viskas. Tai dabar, kai krenta magnetas į superlaidininką, atsitinka toks įdomus dalykus. Keičiasi magnetinio lauko linijų tankis. Ir dabar tų linijų
daugėja, tankis didėja, kai artėja magnetas prie mūsų šito superlaidininko. Ir kas atsitinka, tuomet jame indukuojama yra elektros srovė. Dabar jeigu jis būtų bet kokio kito tipo laidininkas, jeigu jame indukuotųsi tas srovė, jinai dėl varžos pasidarytų labai maža. Ten indukuojama iš tiesų elektrovarą ir tuomet jis gaunasi kažkas srovė. Tai kai mes turime labai mažą varžą, tuomet ta srovė yra labai didelė. Ir kai ta srovė yra labai didelė, yra indukuojamas taipogi stiprus magnetinis laukas. Visą laiką indukuojamas, kai tarkim krenta pro laidininką tas magnetas ir galėtume tai pademonstruoti vėliau, pavyzdžiui, su štai to vamzdžiu. Tačiau, štai šiuo atveju, kadangi varža yra tokia maža, tas indukuojamas magnetinis laukas yra toks stiprus, kad mes galime netgi tą magnetą štai priliesti ir paspausti. O kai, pavyzdžiui, maglevo traukiniuose, mes turime daug tų superlaidininkų ir labai stiprius magnetus bėgiuose, mes turime tuomet labai didelę jėgą. Gali štai kas nori, gali ateiti pabandyti paspausti. Per daug stipriai nespauskite, tiesiog tai va maždaug pamatyti. Štai ir kaip pademonstruoti, kodėl maglevo, pavyzdžiui, traukiniai būtent labai greitai keliauja, nes jie neturi jokios trinties su bėgiais, su oru tik yra trintis. Štai pavyzdžiui, žiūrėkit, aš pasuksiu tą magnetą ir jisai nenustos suktis, ko gero, kol aš pilsiu azotą ir kol superlaidininkas bus šaltas, tas magnetas liks tenais ir jisai nenustos suktis. Nėra jokios varžos. Ne varžos, atsiprašau, bet varžos nėra, bet nėra